Spaudžiam, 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 spaudžiam. Ramiai, ramiai. Tavo išmušk. Išmušk. Tavo, tavo, Miglė, tavo! Grįž, spaus, Miglė, spaus! Spaus, spaus, Miglė! Tavo, Dovilė! I... Prieinam! Aini, aini, Miglė, eik, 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 eik! Eik, spaus! Einam į priekį, einam, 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 panos! Einam! Einam visos! Valilija! Spaudžiam! Spaudžiam, spaudžiam, Vanessa! Išmuš, Danielė! Dovilė, kovok! Kovojam! Eini, eini! Einam į priekį visos! Greičiau, greičiau, Danielė! Kovojam! Tavo, Vanessa! Gerai! Dovilė, imkis ant savęs daugiau, daugiau! Dovilė! Einam, einam, einam! Einam! Miglė spaudė! Miglė, stabdy kamuolį! Tavo, Miglė! Gerai, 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 gerai! Išėjom į priekį! Labas, Andra. Toli, toli! Kovoja mane, sak! Tavo? Gerai. Dovilė daugiau ant savęs. Ramiai! Gerai, Diana. Tavo, tavo, Miglė, tavo! Nespirk, eik bėg, Miglė, bėg! Dar greta! Paspaus, Miglė! Paspaus, Miglė, paspaus, paspaus, paspaudžiam! Padėk, Dovilė! Tavo, Dovilė! Ramiai! Čia, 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 Diana! Gerai! Dovilė apsivaryk, daugiau vieną pažais. Išmušt! Gerai, Liuda! Tavo! Gerai, Liuda! Eini, Miglė, eini, eini, Miglė, eini! Du, Miglė, kad čia bėgi kaip į atlaidus! Greitis!
Hai bine. Gerai, toli, toli! Toli, Ornela! Ei, du, vėliau! Į priekį, mergaitės, atsiliekat! Reikia tepalą paimt. Kokį tepalą? Nu man, nu, ne man, nu kojus tenais tepalą. Aš palikau tą pasikį. O kam jis reikalingas? Nu, reikia Milanai patept. Ai, tu paskui pasitepsi po rungtynių, ble. Treneriai, gerai, po rungtynių eikėt į šalį. Nei žaidžia, nei ką, ble, dabar tepalų jums reikia. Reikėjo žaisti, ble, o ne dabar tepalų teptis. Sėdi, blėt, atsargoji tepalų. Prieik, Dana. Nešu. Padėkis kas nors jai. Padėk, Miglę. Jop, tvoj, mat. Miglę, nu. Miglę taip negali, tik viena bilaksų tą dieną, o du žmonės. Protauk. Toli, toli išmuš! O, viešpat. Kiečiau manęs spausk! Gerai, snieguolė! Gerai, ramai, varai, snieguolė pasą! Paleidai kamulį vėl! Gerai, tavo snieguolė! Kas dienai padeda? Išmoškit kamulį! Gerai, Miglė. Gerai, gerai, Miglė. Gerai, labai. Apsivaryk, apsivaryk. Paspaudžiam, merginos. Padėkit, padėkit kas. Nepagaus, nepagaus. Gerai, Liuda. Painam į priekį, painam, mergaitės, painam. Atsargiai slidu. Atsargiai slidu. Ramiai, puikiai. Kovojam! Tavo Vanesa, kovojam gerai, Liuda. Einam, einam, Miglė, Miglė!